Labas rytas, miegota neblogai, naktį nesutemo, čia eina poliarinės dienos, tai visą laiką yra šviesu. Kada nuėjau miego 10 valandą, atsikėliau 6, dabar parodau kokiam vaizde. Atsikėliau, pažiūrim koks sorelis, superinis. Saulė išlindus, pirmas dalykas, tai išnešiau į lauką saulės bateriją, kad galėčiau pakrauti baterijas, akumuliatorius ir kad galėčiau nufilmuoti jums daugiau reportažų. Dabar iš lieto kūrenasi lauželis, gan kaprizingai, tai laukiu, kol pilnai įsidegs, kad būtų galima daryti pusryčius, o į tą laiką einu, nuimsiu tentą ir pastatysiu palapinę ant saulės, kad šiek tiek pradžiūtų, nes vis tiek iš po vakar jaučiasi šiek tiek drėgmė, čia gan dažnai lyja, tai kad viskas šiek tiek pradžiūtų. Nu, ir eisim gamint pusryčius tokioj nuostabioj virtuviai su tokiu nuostabiai vasarišku vaizdu į kalnus. Da, laikas rytiniai košiai ir rytiniai arbatai. Vandenėlis permatomas, skaidrus. Tai va, čia bus arbatėliai. O čia virsim košę. Žemės jau įsidegęs, galima pabiškį dėt katiliuką ir laukt, kada jisai užvirs. Užtenka tiesiog šonu pastatyt, kad vieną šoną šildytų ir labai puikiai užverda viskas. Nu, arba tėra dar palauk šiek tiek. Kol laužas dar kūrenasi, kol įsikurs pakankamai, kad būtų galima daryt pusryčius, pasiruoškim šios dienos plaukimui. Čia yra laivelis, siūtas Alvydo Barzdieno. Na, kol kas geresnio varianto niekur neradau ir netradau. Tai va, tai su juo bandysime šiandieną plaukti į tą nuostabų vaizdą apie 6-7 km. Na, tikėkim, oras nesubjurs, kalnuose gali būti visaip, vieną minutę saulė šviečia, kitą minutę lietus pila. Na, apie lietų kol kas negalvokim. Pučiasi su tokiu hermo maišu, kuriame padarytas toksai sujungimas su valtim, su laiveliu. Ir prigaudai oro ir va taip po biškį puti. Labai paprastas būdas ir labai praktiškas. Kadangi į laivą yra pripūsta šilto oro, reikia jam šiek tiek leisti atvėsti. Kadangi tada taip sumažės tūris, laivelis vėl šiek tiek subliukš ir paskui su burna vėl aš įda pusiu, kad jis vėl būtų va toksai, koksai yra dabar. Ir tokiu laiveliu galima bus jau plaukti. Tai va, pusryčiam buvo košė, ryžių, grikių neradau čia niekur pirkti, o užvirė arbatėlė. To imsim arbatėlę. Ir viską sugeriam ir ką, bandom plaukti. Turėsim arbatėlės, įdėsim žipsnelį žalios arbatos. Čefyro nedarom, nereikia,
O, ir viskas. Už 10 minučių arba tas minutės. Laivelis paruoštas plaukimui. Aš manau, greitai mes šį veiksim. Oras superinis. Sraigtasparniai zuja čia pirmin atgal reisius daro. Laivelis. Matau, vienas parplaukė, jau buvo turistus turbūt užmetė į kalnus. Na ką, ir aš bandysiu. Kai tokie vaizdai prieš akį, tai plaukt ir plaukt. Priešais stovi Kebne Kaizė, į kurią visi ir eina. Turai trūksta, na kaip turai, žmonės atvyksta kokiom 3-4 dienom, viena diena nueit, viena diena užkopt, viena diena grįžt. Na tai 3-4 toksai optimaliausias variantas. Aišku, labai pasiseka, jeigu geras oras, jeigu matomumas geras, nėra nei rūko, nei debesų, nieko, nelyja, tai labai gražus maršrutas. Tik tai 19 km. Tai čia baika vienai dienai su lengva kuprinyte, tai vienas malonumas. Gamta aplinkui labai graži. Ežeras, čia ne ežeras, iš tikro čia upė prateka. Upė prateka, galima maudytis, vanduo labai skaidrus aplinkui. Ir jaučiasi tokia srovė, jau kad neša tą laivelį. Tai pabandysiu, kiek įmanoma šitą upę prieš srovę pasikelti viršų. Gylio labai nedaug, bet laivelį užtenka. Hi guys! Hey. What the bus number you are waiting? The boat? Yeah. There is no bus here. No, it was coming boat. Okay, I understand. Yeah. Yeah. For 400 crowns, yes? Yeah. I can take you in my boat. Yeah, okay. Yeah, nice. Okay, how long? Can you paddle? No, should you paddle? Yes. So far you can. What? So far you can. Up. Yes, yeah. Yes, upstream. Yeah, because then it's eventually it's dreamy up. Yeah. So... More, I think 1 kilometer, and I will take my backpack on my back. Yes, because the water is... Okay, how many days you were there? 2 days. 2 days. Yeah. You were in Kebne Kaizė? Yeah. Do it. Went to the top yesterday. Yeah. Oh. Very cold. Very cold. Yeah. Today is good weather. Yeah, better weather today. Yeah, are yeah. Going to the top? Huh? Are you going to the top as well? Yeah, I'm going to the top, and I'm going to for fly fishing. Okay. Yeah, to another direction. Okay, around the whole. Yeah. Through the mountains. Yeah, through the mountains. Oh. Okay. Cool. Yeah. Okay, guys. Yeah. Good luck. Yeah, thank you. You too. Panašu į autobusų sustojimą. Nu visai čia smagu. Gerai irkluojasi. Labai fainai. Galėtų tą saulį ilgiau pasilaikyti, aišku. Tuoj bus posūkis, baigsis mano džiaugsmas ir kuo šiandien. Kadangi upė labai susiaurėja, atsiranda riedulių, tai jau taip nepaplauksiu fainai. Tai nieko, įsitrauksiu laivą ant kranto, atgal į kuprinę ir žygiuosim pieškom. Šiandien bus taip kombinuotai. Vienu žodžiu pagrįžtų šiek tiek atgal, kadangi nėra kaip išlipti. Prie krantų yra labai gilu,
Tai matau, čia kažkoks tai padarytas apžvalgos aikštelė, o šitais raudonais ženklais pažymėtas žiemą sniego mobilių kelias. O aš išlipsiu va čia va. Patogioj vietoj, nes čia greičiausiai bus ir medinis toksai lieptukas ateit, nes čia pelkė aplinkui dabar yra. Tai aš pasinaudosiu šitą prabangą. O, taip. Vienai mano draugui buvo tokiam Richardui Grigui. Jisai Putoranose, jisai irgi prie tokio stataus kranto lipo, mato dugną ir jis galvoja, kad negilu, o gilis yra praktiškai jo ūgio. Įsivertė, jis į visą tą, nu vienu žodžiu, buvo juoko, nes paskui reikėjo eiti 12 km visiems šlapiam, nusitriniais tenkojas, viską. Tai va, tai vienu žodžiu, atsargiai. Dabar traukiam tą laivą. Oi, čia puikiai. Gerai. Jo, biškai čia užsitraukėmėsi. Viskas. Gerai, reikės išleisti orą ir ruoštis pėšiųjų žygiui. O ten va. Kuprinė sudėta. Valtį uždėjau tiesiog ant viršaus, kad nereikėtų visko vėl išėminėti, vėl supakuot. Vis tiek ją reikės išimt, pradžiavint. Dabar plaukimas artimiausių metų nenusimato. Bet vis tiek aš ją kurią vakarą supakuosiu taip, kaip jinai turi būti. Daug paprašiau tada nešti kuprinę. Yra vienodas balansas. Dabar kuprinė gali biškį vieną, biškį kitą pusę taip pasvirt. Tai toks disbalansas šiek tiek jaučiasi. Viskas. Kylam. Mušamės į kelią ir į viršų. O ten. Vienu žodžiu, kuo aukščiau, tuo gražiau. Tuo gražesni vaizdai. Šiandien nukeliavau viso jau beveik 13 km, dar liko kilometras 700. Tai va, o vaizdai tokie. Jau biškį pasikeitė ir įėjimas jau, tas keliukas jau baigėsi gražus. Bet dar iš tikro tai visai čia liuks viskas. Vietom, šiaip jau prasėda akmenis. Vėl tiltukas per kalnų upelį. Čia parašyta kryptis. O čia tiltelis. Mini kanjoniukas toksai. Prie aukšto vandens čia būti įdomu paplauk. Į kitą pusę. Kas kalnuose yra fainai, kad čia nereikia rūpintis dėl vandens. Upelių, upeliukų, kiek tik tai nori. O toj parodysiu. Va, o iš ten atėjau. Va, kur tas kalnas, už to kalno. Dabar beveik 4 valandos. Vaizdai tokie. Nu ką, liko 1 kilometras. Iki Kebnekaizė turistų bazės. Vaizdai. O taip. Jau vaizdeliai super. Jau kaip fainai. Jau net kuprinę lengviau nešt, kai atsiveria va tokie vaizdai. Biški dangus neaukėsi. Čia toksai palapinių miestelis gaunasi. Bet visi taip krūmose susistatė palatkės. Čia vadų lesykla. Aš pastatysiu palatkę prie upės, kur biški vėjukas pratraukia. Malkų nebus nieko, turiu plimusiuką, turiu dujų, kurias reikia dengi, nes aš tą svorį dabar nešioju. Tai va, nors ten ir vėjas labiau pučia, nu, bet įlendį palatkį ir niekas nepučia, bet odų nėra. Tokios drėgmės nėra. Galėčiai lauželį kurens, bet iš tikro niekur laužavėtės nemačiau, niekur absoliučiai. Nu, atėjau. Na va, Kebnekaizė, Fjolstation. Va taip va. Einu,
pasižiūrėsiu, kur dabar pasidėt palapinę, papietaut ir pasižiūrėsiu, kur stovyklaitį įsirengti. Tai tiek. Tai va, čia kažkokis servisiukai, namukai, viskas. Nu, graži, vieta tai labai graži. Pačioj Kebnekazė žygeivių turistų bazėj reikia statyti 150 metrų nuo stovyklavietės palapinės. Atėjom kalniuko, čia žiūriu, įsirengus Hebra. Ir čia kelias toliau veda ten, kur man reikia. Apsistosiu čia. Einu paieškosiu vietoj palapiniai vietos. Būt labai gerai kažkur tai čiurlenantį kokį šaltinuką surasti iš kalnų, kur bėga. O taip vaizdas, va ten va, eisiu toliau aš. Taip. Ir atėjau 16.25. Taip, 7